Contribus taurė. Taigi prasideda kantrybės taurė ir jau dabar skambiname mes kažkam, kažkam, tuo išgirsite mus. Mhm, signalas yra. Laukim, kol kas atsilieps. Gal niekas nebedarba jau? Negali žinoti. Na, bet ten, kur skambinam, tai turėtų dirbti. Vis dar nieko. Na, dar palaukim vieną kitą signalą. Na, dar vieną signalą ir skambinsim kitų numerių. Bandysim įsiaiškinti. Aha, gerai, bandykim skambinti kitų numerių. Na, ko gero, daugelis žmonių, nežinau, turėtų visi dirbti palei viską, bet vėlgi pasitaiko. Galbūt kas nors kavytas, kur išėję yra. Ar dar kažkur kitur, bet turime ne vieno, iš viso tris telefonus, kur galime prisiskambinti į šią tam tikras paslaugas teikiančią firmą, įmonę. Ir būtent pabandysime tai padaryti. Visai netrukus, taip, diena renka, numerius renka, skaičiukų labai daug kartai, žinot, sunku viską teisiklingai surinkti, taigi, na, išties, įdomas pokalbis laukia mūsų, tikiuosi, labai tikiuosi, kad atsiras žmogus ar žmonės, kurie atsilieps į mūsų skambutį. Tai bandame skambinti ir vis dar laukiame signalo. Ne, nėra užimta. Bandome dar vieną numerį skambinti, taip. Pabandysime, išbandysime, kaip sakant, visos numerės. O galbūt, na, nežinau, daugelis naudojasi, būtent, manau, šią paslaugą iš tiesų. Tikriausiai naudojasi. Nu, daugelis žmonių tie, kurie kažko neturi ir kažko jiems labai greitai reikia. O kogi reikia, tuoj sužinosite, jeigu trečiasis numeris bus... Taip. Vis dar laukiam. Na, iš tiesų užimti žmonės. Tikrai užimti. Labas, patys. Labą dieną. Labas. Čia aš dėl automobilio nuomas paskambinau. Taip, čia? Taip. Aha. Matote, jums skambina Valius Kreidys iš Baltic Films Production atstovybės Lietuvoje. Ir noriu šiaip paklausti, kinų domitės? Kom? Kinu. Nelabai žinot. Aha, nelabai žinot. Tai esmė yra tokia, kad dar, nu, nėra skelbta, bet, aprasme, viena tokia prancūzijos kino režisieriai, ten Moleras, Bodieras ir Maksimas Siragas, sako jums ką nors ar ne? Ne. A, ne. Nu, jie, ta prasme, ruošiasi statyti tokį kaip autosporto filmą su automobiliais, ten Corsa contra Le Monte lenktynė su laiko ir keletas filmo seno, na, planuoja jie, jog bus pasirinkta filmuoti virš Talšos ežero, man atrodo. Tai va, ir jūs, kaip supratau, teikiat autonomas paslaugas, ten nuomojat automobilius, jo? Taip. Aha. Ir mum reikėtų kažkur, nežinau, 5 automobilių galingo gruodžio viduriai, nu, ta prasme, kai prasidės pirmieji sniegai ir ta prasme norėtume išsinomuoti, ten, nu, kad būt galingi pakankamai ir išvaizdus tokie. Yra tokių? Iš tokių automobilių 5 jau reikia. Nu, kažkur, aš nežinau, dar tiksliai galiu pasitikrinti, bet panašiai. Iš supratau, iš tokių kažką, kad turėčiau, tai yra, jeigu žinote, Chrysleriai, LHS, kitaip vadinami dar kaip Concordai. Ai, šitie tokie... Lėsinė komplektacija tokie biškai kaip limuzinės klasės, kaip pasakyt. Jų yra varikliai 3,5 benzinai. Oi, tai labai gerai šitas. Būtų šitokie du, jie lygi tokie pat. Lėt ir atlankiai skiriasi, ten 17 uždėti, vienam paprastesnį originalą, kitam geresnį. O toliau dar būtų Chrysleris 300M, 3,5 variklių. Ai, nu tai panašus jie tenai. Taip pat 3 automobilį ir po to, jeigu su lengvesniu varikliu, Nissan Maxima būtų 3 litrų benzino. Mhm.
Jo, būtų labai gerai. Arba dar nebent minivenas, dar yra Dodge'as irgi 3,5 benzinas. Jo, jo, nu tokio galingesnių, kad ten jėgos turėti, nes ten kilovatų manau pas juos yra nemažai. Ir o tenai pas juos kasko yra draudimas? Jo. Ai, yra, nes matot, yra toks dalykas, nežinau, sakyti, nesakyti, bet mes planuojam, ta prasme, keliem kaskadiniam triukam panaudoti. Tai sakau, va, alio, girdi dar mane? Taip, taip, girdžiu, kažko šie pliaukšiai. O tai nieko neatsitik, tarkim, jeigu ten apsiverstų tas automobilis, tai, nu, neduok dievė, įdaužtų, nes visko gali ten pasitaikyti. Aš negaliu, žinai, būti atsakingas už tuos dalykus, bet vėl... Ne, nu, supratau, jeigu apsiverstų, esmė, paliksi tūsto, pasitik už automobilį, tada automatiškai didesnė. Aha. Ir aišku, tokį dalyką reikės su direktoriu pačiu jau čia padėrinti, ar leis tokiam kaskadiniam triukam naudoti. Nu, tai taigi ten nieko gal net... Aš nežinau, sakau, bet kažką ten jie man papasakojo, aš pats, kai ten tų prancūzų nelabai suprantu, žinai. Aha, ir to... O kiek jūs čia planuojat, pavyzdžiui, laiko jums? Tai kažkur būtų 3 dienom, manau, 2 dienom panašiai. Supratau. Realiai, o ten sakau, nieko, jeigu ten kraujo aptaškį, nu netikru tuo ten, kažką jie planuoja ten tokios dalykus, nu jeigu kasko yra, tai ten nieko, gal nelabai ten mūsų užbaus. Nu čia kasko, matot, nėra tas pilnas, jeigu ten kažkas bus prilaisyta, vidur reikės išvalyti viską, tai čia jau skaičiuosiu mes, nes man patiems reikės plauk valyti. Ai, na, darbo nenori daugiau. nes kasko, jeigu norit per salonus plauti, viską daryti, ten turi pilną kasko 100%, o ten mum per brangį atsieina. O tai nėra tokių automobilių, to prasme, pas jūs? Ne, nėra tokių, aš abejoju, čia rasit, gal Vilniui nebent kurs nors. Nu, bet tai dabar ta Vilniui trenkis, ten vėl tas automobilius, tai žinai, geriausiai šiuos. Automatiškai Vilniui mato, ten yra automobiliai, kainos, tai žymiai didės, ar bus jau naujasis, ar abejo, ar tokie varikliai bus. Bus ta vizijaliai pagrindė, sakėt, ja, nes kiek skambina, matot, nuomotis, tai iš Vilnius netgi būna važiuoja pas mumis. Oi, nu tai matai, žinai, nu bet šiandien biudžetai ten yra didelė, o jeigu ten kokias ten išimtume, ar jūs ten išimtume atsėdynės, nes ten kažkokie sprokstame užtaisai, ten turėtų būti montuoti vidų, nežinau, kaip ten vyksta visi tie dalykai, ten įmanoma tokius dalykus padaryti. Nežinau, tomu čia viską reikėtų derinti, iš tikrųjų vietoje atvažiavus, papasakot viską, esmė išdėstyti jūsų visus planus, ką jūs norit iš tų automobilių padaryti, ir tada mes jūs priesim ir nustatysim tada nuomos kainą. Ir viskas. Bet vienu žodžiu, vienu ar kitu atveju išnamotumėt, jo? Išnamotumėm vienu ar kitu atveju, bet sakau, tikrai tik tiek, kad reikėtų va tokio kaip komercinio čia, ta prasme, ir dar kažką, kad esmė mes žinotumėm, ką jūs ruošėtės būtent automobilių padaryti, ten išardyti, sudėti, dar kažką padaryti, nes būtumėm ekspertų orientaciją, kiek mums bus ardymo, kiek surinkimo, kiek valymo. Kiek taisimo dar, žinai. Viską gali pasitaikyti. Nu tai gerai, tada viskas aišku, užsuksiu tada kokią dieną. Beje, ko vardu pats? Artūras, meistras. Artūras, gerai, Artūrai, klausykit. Čia radio stotis RS2. Aha, taip, Artūrai, sveiki beje. Nepasisveikinau kaip Dovidas, o ne kaip Valius. Taip, kad... Nebandysime jokių automobilių jum neįdaužyti. Nu, išsinomuot gali ir visai nieko, tarp kitko būtų. Taigi, žinote tokią radio stotį RS2? Jo, žinau. Aha, ir vyksta būtent pas mus toks, mat, puikus žaidimas, nežinau. Nenuliūdo turbūt labai dėl to. Ne, pralinksiu. Aha, pralinksiu, labai dar geriau. Tai klausykit, kas čia belieko kelios valandas, jau galėsit namo išeiti laimingas. Ir vyksta pas mus žaidimas, kantrybės taurė. Nu, kaip supratot, kur mes skambinam kažkam, bet reikalaujam, kad mums reikia susprogdinti automobilį. Jog krauju pritaškyti ir panašiai. Ir bandome, kiek žmonės gali ištverti tos, kaip sakant, mūsų tokius bandymus. Ir kągi, jūsų juos susidorovojot puikiai ir už tai aš už visas jūsų pastangas jums dovanoju pakvietimą į Lyvų vandens pramogų parką ten papramogauti 2 valandas. Ar gerai, sutarėm? Sutarėm. Gerai, nedaužau automobilio, jūs atsimat kvietimą. Tvarkoj? Taip. Gerai. Tai tvarkoj, Artūrai, geros darbo dienos ir nepadėkit telefono ragelio. Gerai. Gerai, iki.